Kauno miesto muziejaus rotušės skyriuje jau už kelių valandų, 10 ryto, bus atidaroma fotografo Andriaus Pavelko paroda su gimtadieniu Vilnių. Naktinėse sostinės fotografijose užfiksuoti ir barokiniai bažnyčių bokštai, ir miegamieji rajonai, bei sostinės rūkstantis fabrikų kaminai. Apie tokią dovaną Vilniui 696 gimtadienio proga šiandien kalbame su parodos autoriumi, fotografu Andriumi Pavelko. Sveiki, Andriu. Sveiki. Tai parodos atidarymas, kaip minėjau, visai netrukus 10 ryto, tai tikėtina, kad mūsų klausytojai, kurie galbūt norite nueiti, su jumis nesusitiks, nes šiuo metu esat Vilniuje ir neplanuojate į Kauną važiuoti. Taip, šiandien su manim tikrai nesusitiks, su manim nebent gali susitikti šeštadienį, aš ten būsiu maždaug nuo 12 valandos, gal kokią valandą, gal daugiau, kiek ateis žmonių įdomu, nuo to matyti ir priklausys. Taip, tai jūsų paroda skirta Vilniaus gimtadieniui, beje, tikrasis Vilniaus gimtadienis sausio 25 dieną, 696, pati paroda.